Labadiena. Šiandien ateities ekonomikos DNR komitete į posėdžius grįžome po savaitę trukusios pertraukos ir aptarėme šešias vertinimui pateiktas koncepcijas. Iš jų pritarėme penkiom. Viena koncepcija dėl farmacinių produktų inovacijų ir vystymo centro sukūrimo grąžinta tikslinti, kadangi trūko tinkamo verslo poreikių vertinimo bei dialogo su socialiniais ekonominiais partneriais. Taigi svarbu prisiminti, kad pats pavadinimas ateities ekonomikos DNR koduoja mūsų sprendimus. Ieškome tų idėjų, kurios generuos didžiausią naudą ateityje. Ir todėl socialinis dialogas čia ypatingai svarbus. Atsižvelgiant į koncepcijas, kuriuom buvo pritarta, tai finansinio raštingumo ir verslumo ugdymo iniciatyvos finansavimas yra itin reikšminga investicija į įgūdžius, kurios tikslinga ugdyti nuo pat pradinių klasių. Ji taip pat svarbi, kaip ir šiandien patvirtinta investicija į verslo paslaugų centrų robotizavimą ir dirbtinio intelekto ekosistemos stiprinimą Lietuvoje. Nors ir COVID kontekste rizikinga, bet dešimteriopą naudą atnešanti kita investicija, tai investicija į orlaivio aptarnavimo infrastruktūros plėtrą Kaune. Dar vienoje patvirtintoje koncepcijoje siūloma skatinti atsiskaitimą negrinaisiais pinigais ir pasiekti, kad per 5 metus bent 80% visų mokyklų valgyklose būtų galima atsiskaityti negrinaisiais pinigais. Taigi didžiąją dalį numatytų koncepcijų jau aptarėme, tad raginu suskupti tuos, kurie dar tik ruošiasi koncepcijų pristatymui. Primenu, kad visos lėšos turi būti investuotos iki kitų metų, tai yra 2021 metų pabaigos, todėl koncepcijos turi būti patvirtintos kaip įmanoma greičiau. Taigi iki susitikimo kitą savaitę.